Žinokit, sunku kažką labai daug kalbėti. Kai kurios situacijos, kur šiandien mes klysdom, tai šviesiai tiesiai buvo juokingos. Nežinau, tai buvo antros, trečios klasės situacijos. Sąžiningai mes jų net nemokinam, bet jeigu jie ateina ir vyksta žaidimas du prieš du prieš vieno gynėjų su kitu, tai mes tikrai norėtume, kad mūsų gynėjai susikeistų, o mes šiandien iš to gavom turbūt kokią 10-12 taškų. Ir kas baisiausia, tai kad nuo to, kol aš esu treneris šitoj komandoj, komanda visai nepadarė jokios pažangos, jeigu šnekėtume apie komunikaciją vieną žaidėjo su kitu. Ir nu, detalės yra ten detalių per rungtynės įvairių, bet sakysim, ką mes norim uždaryti, tai visą laiką savo baudos aikštelę ir tam tikrai, kaip sakant, visą dėmesį atkreipiam, tai šiandien buvo vėlgi tas pats baudos aikštelės uždarimas ir komunikacija tarp dviejų tos pačios pozicijos žaidėjų buvo nu, tiesiog labai bloga. Taip kad puolimas, jūs sakysit, 59 taškai, mes ką norėjom, tą susikūrėm. Nežinau, sakau, man yra įspūdinga, ant kiek kartais gal ambicijų mums pritrūksta prieš šitus varžovus. Nežinau, ar jie tikrai nori sąžiningai eiti ir atimti šitų žaidėjų Real Madrido jų darbą, jų kontraktus. Sąžiningai, galvoju, daugumui nelabai tai rūpi. Aš jiem norėčiau palinkėti, kad jie savo gyvenime užsidirbtų daug pinigų, kad žaistų už Europos grandus. Kai kuriem Žalgiris tikrai yra tik tai tiltas, bet nu, mums trūksta ambicijų kažkokių. Tai aš galiu šnekėti apie kitas kūno dalis, jau kur šneku karts nuo karto, nu, bet kai mums jų trūksta tikrai. Taip kad, nežinau. Net sąžiningai labai skaudžiai kai kurios situacijos, kur šiandien mes gavom taškus, buvo skaudžiai juokingos. Net trečios, ketvirtos klasės sporto mokyklai mokytojas turbūt šitų dalykų jis net jau nemokina. Taip kad tiek. Klausimų? Konkrečiai kalbant apie Realo spurtą 14-0, kokios ten esminės buvo detalės to Lemonas kapo? Kaip? Realo spurtas 14-0, kokios buvo esminės to spurto detalės? Vėlgi sakau, nesusikalbėjimas tarp tos pačios pozicijos žaidėjų ir taisyklių nesilaikymas. Kažkaip įspūdinga, kaip žmogus padaro vieną iš esminių klaidų gynybiniam plane ir tu išleidi kitą. Ir prieš išeidamas jam išduodi lekciją, kad va, matai, jisai tą padarė, tu būtinai to nepadaryk jau, nes tos antros klaidos negali būti, nes jos jau per daug kainuoja. Ir tas pats žmogus tik išėjęs, jisai tą patį padaro. Taip kad sakau, aš kažkur nedadirbu toj va, komunikacijos tarp žaidėjų srity. Jie paprasčiausiai nesusišneka. Vienas buvo epizodas, net kaip aš girdžiu, kad jie šneka liktai vienas su kitu, bet areno irgi yra ne vienas ir ne du žmonės, nesigirdi, jie galbūt šneka per tyliai. Bet sakau, negalime gauti 7-8 situacijas laisvų metimų, kaip yra tų pačių pozicijų žaidėjai, žaidžia 2-2. Tai yra, nu, vėlgi pasikartosiu. Antra klasė, trečia klasė. O dar ką tau pasakyti, tai dėl tų epizodų, tai aišku yra klaidos. Aišku yra klaidos. Vėlgi Madridas visą laiką klaidas nubaudžia. Ir tas pats buvo, ėjo 8-0 antro kėlinio gale iš mūsų 4 klaidų. Ir sakykim, buvo kažkas tokio panašaus, sakykim, tam ketvirtam kėlinį. 74 taškus palikt Madridą, nieko nepataikant, su tie gynybinių klaidų nėra blogai, bet tai, nu, sakau, sėdėčiau jūsų vietoj, man jau nusibostų tą patį klausyti kiekvieną kartą. Rungtynių pradžioj planas polime buvo žaisti prie priekinę liniją, nes 20... Nelabai. Planas buvo toks, kaip sakyti, jie irgi
yra eilė video matosi, jie kai kuriuose situacijose irgi labai nesusikalba. Ir planas vis tiek buvo žaisti su mūsų pick and rollistais, ne, prieš Ajoną daugiau mažiau ir šiaip toliau. Ir ištraukti tą prasme susikeitimą tarp vieno iš Realo mažiukų su Paulium. Jie susikeisdavo, bet mes dar turim tavęs kamuolį iki Pauliaus. Ir jis ten vienas iki atsimenu lyjo labai gerą pasą, o daugiau aš neatsimenu. Problema ne tą sakau, problema yra mūsų ambicijose, problema yra mūsų komunikacijoje ir netgi pirmos opcijos gynyboje. Augusto Lima šiandien buvo toks, kokį jį ir norėtumėt visą sezoną turbūt matyti, ar ne? Geriausias taip, turbūt mažas. Taip. Nežinau, ką daugiau sakyt, vėl čia po vienų gerų rungtynių irgi nelabai galima kažkokių tai didelių išvadų daryti ar kažką tokio, bet taip, jisai šiandien buvo mūsų geriausias žaidėjas. Kevinas Pangosas ne pirmas jau tokios prastesnės, silpnesnės rungtynės išėlės. Ar tai jau yra problema kažkokia, kuri gali kenkti stipriai Žalgirio žaidimui? Nežinau. Mes jo tikim, tikėsim toliau, labai gerai dirba. Aišku, yra faktas, kad jau eilė rungtynių nesužaidžia. Sakau, ar nežinau, ar čia ta komunikacija yra patyrimo kažkokia tai problema, bet vėlgi. Per daug. Tiesiog nesuskaičiuojamas skaičius darželio klaidų lygą. O ką jau šnekėti apie aukščiausią lygą ir finalinio ketverto komandą. Kalbėjot apie ambicijas, norą, kovą, bet atrodo, bent iš šono žiūrint, kad per pirmus tris kėlinius to noro buvo. Ar iš jūsų pusės atrodo, kad buvo tas noras? Supranti, tu yra noras ir yra noras, kaip sakant, eik pasmaukt kažkokį žmogų mūsų biznėje. Tai va, tie, kurie eina smaukti, jie nueina į viršų. O tie, kurie labai nori, tai jie labai nori. Jo. Bet jie nenori smaukti, jie nenori griūt ant kamuolio. Prieš Madridą žaidžiant turi 2-3 žmonės griūt ant kamuolio. Mes šiandien pasiemam kamuolį, mums išmuša iš rankų. Nu, sakau, yra noras ir yra norėjimas aikšteliai mirti. Labai du didžiuliai skirtumai. Nemanau, kad Madridas šiandien irgi norėjo aikšteliai mirti, bet jie yra Madridas. Jie patyrė, jie turi lygį. Jie žino, kaip elgtis, kaip komanda tau irgi padaro 8-0 kažkokį tai spurtą. Patyrimas. Bet aš daugelį kartų nurašau ant nepatirties, tai šiandien man jau to buvo per daug. Sakau.